Kultūriniai augalai tūkstančius metų tarnavo žmonėms kaip maistas. Tačiau per pastaruosius amžius jie patyrė didelę žalą dėl intensyvios industrializacijos. Nors derlius didėjo, iškilo vis daugiau problemų susijusių su dirvožemio, augalų, gyvūnų ir žmonių sveikata. Mano vardas Julius. Užaugau šiame ūkyje ir išmokau pažinti save ir gamtą. Pradėjau rūpintis savo aplinką. Mano akis atverė Rudolfas Steineris, kuris pasiūlė alternatyvą – biodinaminį žemės ūkį. Jo žemės ūkio kursas atveria duris į tvarios žemdirbystės praktiką, kurioje pagrindinį vaidmenį atlieka biodinaminiai preparatai. Šie preparatai padeda stiprinti dirvožemį, augalus, o galiausiai ir žmonės. Preparatai turi daugiapakopį ir daugiasluoksnį poveikį. Jie pagyvina trąšas, dirvožemį ir augalus, o vėliau per maistą veikia gyvūnus ir žmonės. Kraujažolių preparatas padeda augalams geriau įsisavinti pagrindinės maistinės medžiagas, tokius kaip azotas, fosforas ir kalis, skatina stipresnę šaknų sistemą, didina augalų atsparumą aplinkos veiksniams ir subalansuoja mikroelementų koncentraciją dirvožemyje. Silicio preparatas pagamintas iš susmulkinto kvarco kristalo. Tai padeda augalams geriau įsisavinti saulės šviesą ir padidina jų atsparumą. Silicio preparatas skatina augalų augimą, gerina vaisių formavimąsi, skonį ir aromatą. Jis pagerina šviesos ir šilumos įsisavinimą augaluose ir pagerina derliaus kokybę. Tokie preparatai prisideda prie sveikesnės ekosistemos, geresnio derliaus ir natūraliai subalansuotos ekonomikos. Kaip vyksta šie pasiruošimo darbai? Ūkininkai renka ingredientus, pavyzdžiui, karvių ragus ar vaistinius augalus, remdamiesi tiksliu biodinaminio kalendoriaus laiku. Ingredientai užkasami gyvybingoje dirvoje, kur per žiemą subręsta. Žiemą vykstantis procesas leidžia preparatui įgyti ypatingų savybių. Kai preparatai jau subrendę, jie dedami į kompostą arba purškiami ant dirvožemio. Tokiu būdu jie palaiko dirvožemio struktūrą, augalų sveikatą ir galiausiai užtikrina geresnę gyvūnų bei žmonių mitybą. Biodinaminiai preparatai – tik dalis biodinaminio ūkininkavimo sistemos. Jų naudojimas ir giluminis supratimas – tai šiuolaikinis iššūkis, kuris padeda kurti ateitį, kurioje žemdirbystė, gamta ir žmonės yra harmonijoje.